Ej, kto nachy? Ej, kto nachy? Ja nešiel po Jungu streama. Fú. Ej, kto nachy? Pojazom. Ej, kto nachy? Ja brvi si neprimetat. Fú, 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 kaša, kate, bo, ne, ne, se, ej. Deja mai te piau, hai le de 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 nau. Le și alța me chelau, hai le de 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 nau. Cadira ci mă ciuva. Tai gerai nušikau šūdą. Eik, tu net dabar sėdžiu ir taip pat palaiduoja visą šikną. Visi raukai atrodo lakso tokie. Reikia palsėti po šito šūdo. Kiek jis ten laiko stovėjo, eik tu na, kad taip malonu. Eik tu kaip maloniai lupšiu. Aš duchas, ar tu duchas, ką? Arūnai, tu tai ne duchas, Arūnai! Arūnai, maukis kelnes, eisim gaidį žaist. Nu žinai, žinai. Nes jau viskas užpiso rimtai, nu. Lachu, kaip bloga pasidarė. Yra, mukaimas, blėt. Girdit, kur aš esu? Gal kokį runescape-iuką? Koks mano vardas? Dovydas Kazlauskas. Ai, tai gerai tada. Šortą, blista, žiūrėk, šortą! Tu duchas, šortą žiūrėk! Pizda duchas, tu nakojas, aš gi negaliu su dyglu. Tu duchas, tai pistu nakoj, aš to pažiūrėsiu tą longą, tu sutraukų, sutraukų, sutrauką, kurva, kaip tu nesupranti? Kas yra jam? Kažkas ten, tipo, kojus pirštą nupjovimą, ar kažkas to. Tai čia po, sen viską gyvenime. Sakė imbierus pjaustant lentelis ir sumaišys ant dviejų omerų. Sen dviejų, sako. Sen dviejų, prie imbierų koją laiko nuo gan stalo. Ima koją, tipo, nežiūrėdamas impėjimas, ką tu darai, k***. Seną pjomėčių, n***, visą. Šu***, k***. Per piso koją, na. Va, tai gyva, va, va. Nu, pohui, rizikuojam, pohui, man tai pohui. Ei, tu nohui. Nebenuoja. Oi, na. Nebanuoj. Seni tokį. Ne, ne, seni, negaliu patikėt. Negaliu patikėt, na. Ui, toks duvinį 40 eurų. 10 eurų įmetė. Kas čia, kurvai? Seni ir nemokamų žaidimus pagau 10 eurų. Stverkime nevau. Parbėgo, bėgtų tebelė. Uch, tai. Vaduoti, kurva. Baninat į Paryžą lupą. Ai, pati užbanit. Pau. Čia reikia kažką pasidėti, kad gražiau būtų, bet seniai tikrai. Ačiū jums. Kristai, tu sičiaup, nafu, supratai, aš tiesiu pysiu, nafu. Kurva esime, tu. O kaip ten ta daina? Ai, va. Užmirš, prašau, tą mano skanų pinio galą. Čiupikė mano. Tu vėl nepagygėjai. Užmirš, prašau, tą mano skano penio galą. Čiupikė mano, tu vėl nepagygėjai. Šūdus pas to įrašuot. Supratau. Lietuvių liaudės šokių šiam paimsiu. Eik tu nahui, senė. Jau šokiai prasideda? Jau šokiai prasideda. Perduk tam, perduk tam, bet nu negailo video. Wow, wow, demonai, demonai! Demonai! Ačiū tau labai, 20 eurų!
Tai specialiai, jisai stream sniperis, nahui. Nu tai įmam, bibi, aš ant jo dėl. Išlindo, išlindo. Matau. Nuimė, eik tu, nahui, jo stream sniperis. Mane nuimsi. Čia tas pats, čia tas pats. Taip, taip, taip. Iškraipto game'o. Keikiu, hašimai. Mirs tavo mama, nahui, mirs tavo mama, nahui. Mirs jūsų mama tautvė. Tautvė kolorvais, mirs jūsų mama, nahui. Mirs jūsų tėvas per kučias, nahui, per kalėdas. Mirs jūsų visa šeima, kurio prakeikiu skaudžiu avariju nuo vėžio. Mirs, nahui, jūsų tėvai, nahui. Nori parodau prikolą? Nu. Kas būna, kai per, su viena ranka per ilgai smukai? Nu. Matai, nah. Senit, parodyk dar kartą. Tu pažiūrėk, senit. Senit, ne gerai, nahui, dar ir kryžiuką, bišas ant kaklo, nes šiandien net nusimsiu, eikti, nahui, šiandien dabar ne vien noriu. Matau, suka ratus. Hitinu, nu, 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 mašinui. Kurva, aš esu suka. Matau. Nuimiau. Eik tu, nahui, senit, štankas, kurva. Va tu. Urba. Dabar tiem pizda. Nuėmiau! Eik tu nakui, kas ar toks, kurva? Eik tu nakui, su... Čia, dar gali... Nuėmiau, nuėmiau! Eik tu nakui. Seni, team vibe, insta, team vibe. Seni, keturi nakui, one shot. Nuėmiau, nuėmiau, viskas, mirė. Eik tu nakui, seni. Eik! Kolinai, tai kurva su snaiperiu. Seni, bombinis, na... Tai viso, davai, hebra, labanaktą.